Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Kai vienus aukštos klasės žmonės, kiti aukštos klasės žmonės išvarė iš vakarėlio, pasipylė subjektyvus incidento vertinimai. O mes nusprendėme šios problemos sprendimo ieškoti kitaip – moksliškai. Tuo pačiu išnagrinėti, kur galima eiti nepakviestam, kur nereikia eiti pasiūstam ir iš ko atpažinti žmogų, kuriam iš kišenės žagrė kyšo. Ir su kuo kitu kalbėti, jei nesu etikečių ir etiketo specialistu Arminu Lydeka. Labą dieną. Sveiki. Arminai, kaip pastebėti, kada žmogaus manieros ir elgesys yra įgimtas aukštos klasės, o kada yra tiesiog išmoktas, knygo paskaitytas? Na, uždavė tikrai sunkų klausimą ir kažkokio algoritmo nustatymui nėra, neegzistuoja. Visuma dalykų tai demonstruoja. Tai yra žmogaus elgesys, laikysena, kalba, apranga, na, viskas kartu sudėjus ir demonstruoja, ar jisai, na, įsisavinęs tai gilumoje, ar tik tais vieną kitą elementą išmokęs, pasiruošęs tam renginiui, tai situacijai, na, ir bando atlikti viską nepriekaištingai teisingai, kad kiti jį vertintų kaip, na, elito atstovo. Gerai, kur tiksliausiai tai galima būtų pastebėti? Kažkokiuose oficialiuose renginiuose, ar vakarėliuose, gatvėje einant, su moterim elgiantis? Arba, kad jis sako, ar apskritai dar yra tokių renginių, kuriuose visą tai galėtų atsiskleisti tą aukštą klasę elgesio, nes taip ten, aišku, karalienės, gimtadienis, koks nors tie renginiai, tokie, kur yra tikrai labai aukšto rango asmenys, bet šiaip mums jėkis brukama labai daug įvairiausių renginių, kurių vertė, na, yra kokio nors klubelio atidarymas ar restoranėlio, dar kažką. Ten iš tikrųjų galite aukštas elgesys pasimatyti. Bet, gerbimi kolegos, greičiau yra priešingai. Kai yra labai rimtas, solidus renginys, ar aukščiausio lygio protokolinis priėmimas, ar sutikus garbinga užsienio svečių delegacija vyksta pokalbis, ar po to kviestinė vakarienė, tai tokiuose renginiuose nelabai gali išvelgti, kas yra kas iš tų manierų, iš to elgesio, nes visi įsitempia, na, gal ne visi, didžioji dauguma įsitempia, ne visi apsirengia, kaip jau pridera apsirengti, visi išmokia tuos algoritminius dalykus, kaip ten pasisveikint, kaip atsisveikint, na ir iš ko tuomet verti. Ar galima tai, yra tie antro ešalono renginiai, tuomet, na, žmogus labiau natūralus. Ir kai jis yra labiau natūralus, tuomet ir gali pamatyti, kas jis yra iš tikrųjų. Kas yra tas antras ešalonas, antro ešalono renginiai? Na, ten pristatymai kokių nors produktų, nežinau, ten naujos arbatos, naujos kavos, ar šiaip kokie nors ten vakarėliai, gimtadieniniai, kokių nors įstaigų įmonių, penkmetis, dešimtmetis, kai, na, pakviečia į tokius renginius ir labiau žinomų žmonių, kad tiesiog būtų įdomesnis vakarėlis. O aukšto rango, sakykime, renginiai, apie kuriuos čia pats minėjote, ar jie turi juoduosius sąrašus kokius nors, pavyzdžiui? Na, tie jau tokie A-klasės renginiai. Ir ar ten gali užeiti, eidamas pro šalį, sakykime, na, kad ir turi kvietimą, pasiėmęs kokią nors draugę? Ne, kolegos. Deja, bet tie aukšto lygio renginiai yra numatomi, planuojami, sudėliojami paraidžiui ir kas dalyvaus ir su kuo dalyvaus, ar su sutuoktiniais, ar be sutuoktinių. Atitinkamai, jeigu ten pietus vakarienė, tai yra sėdimos vietos numatoma ir pagal rangus tai sudėliojama ir kad sudėlinamumai tai būtų kaimynų ir taip toliau. Būtinai sutuoktinis turi būti. Negali būti, jeigu tu turi draugę ir nesusituokęs, pavyzdžiui, arba turi draugą. Aš suprantu, kad mūsų katalikiškoj visuomenėje šiek tiek nesmagu man bus ištart, tačiau 21 amžiuje civilizuotoje Europoje niekas nesigilina į antspaudus pasuose. Greta tavęs esantis žmogus, su kuriuo tu gyveni ir daliniesi savo duonos kasnių prie pusryčių stalo ir yra ta tavo antroji pusė. O ar jūs ten susituokia, nesusituokia? Aš galėčiau erotiko žvaigždę, jeigu jinai yra mano draugė, pasikviesti į kokios nors karalienės gimtadienį ambasadoje, ar ne? Tikrai taip, tik tais prieš tai, jeigu į karalienės gimtadienį yra kviečiama su sutuoktiniais,
tai yra su antrosiom pusėm tokį lietuviams, lietuvių ausiai suprantamą terminą paminėsiu, jūs turit reponduot, atsakyt, dalyvausit. Atsakot ne tik dėl savęs, o atsakot, kad taip, mielai dalyvausiu su ponia Onutė, su ponia Marytė, su ponia Brigita. Tai yra, kas jūs atlygės. Tai jau gilindimas į antspaudą, ar ne? Ne, tikrai ne. Tai yra, jūs tiesiog pasakot, kad jūs atlydės, jums mylima kokia nors ten erotinė žvaigždė. Ir tuo organizatoriams duoda ženklą, kaip ten jūs pasitikt, kur jūs pasodint, kur jūs nukreipti ir taip toliau. Jeigu organizatoriams tas asmuo, kuris atlydės jūs, būtų nepriimtinas. Atskleiskit šiek tiek virtuvę tų renginių. Jeigu politikai daro kažkokius renginius Vilniuje, na, atvyksta kokios nors kitos šalies gynybos ministras. Ir daro, pavyzdžiui, Kempinski viešbutyje priėmimą vakare. Ar ten tikrina pavardes prie įėjimo? Ar yra sąrašas? Praktiškai, labai atsiprašau, praktiškai Lietuva kaip maža valstybė, Vilnius kaip maža sostinė, tai tie elito žmonės, jie jau yra pažįstami organizatoriams. Ir retai, kada sąrašai yra tikrinami, jie yra pažįstami. Tačiau, jeigu yra aukšto protokolinio rango renginys, visada prie įmo yra sąrašai. Ir jei kyla organizatoriams arba, na, tiems tiesiog pasandytiems žmonėms, kurie prie durų stovėtų ir įleidinėtų abejonių, ar tai tikrai tas asmuo, ar nemaišau, na, be abejo, paprašys kvietimo, leidimo ir patikrins sąraše, ar toks asmuo yra įtrauktas į sąrašą. Ar tai reiškia, kad Seimo svetainėje pasižiūrėjus apie vykstančius renginius, ypač jeigu jie ne Seime yra, na, ta dama, kuri buvo neįleista į tą vakarėlį, gali drąsiai ateiti ir nieks jos nepatikrins? Jeigu ji pakviesta. Ne, nepakviestas, tiesiog iš gatvės. Ne, taip nebūna, kolegos, kaip gali nepakviestas žmogus eiti kokį vakarėlį? Jūs, na, čia modeliuojat kažkokį teorinį dalyką, praktikoje taip nebūna niekada. Ar jūs, kolegos, galėtumėte eiti į kieno nors gimtadienį ar kitą renginį, jeigu nesat pakviesti? Bet pavyzdžiui, su vestuvėmis, ar ne, ateit prie, jeigu žmogus ženės ir, sakykim, irgi ateina prie santuokų rūmų bendradarbiai įvairūs, ten nebūtinai kviečiami, tiesiog žino, kad yra vestuvės, tiesiog, ka, nu, kodėl aš negaliu, pavyzdžiui, savo kokio nors kolegos pasveikinti su gėlėm ateiti ir taip toliau, paskui, bufėto, jūs sumaišėt du skirtingus dalykus. Vienas aspektas yra ateiti prie santokos rūmų ir pasveikina tiesiog gatvėj. Dabar bažnyčioje vyksta visą tai kartais dažniausiai. Labai ne, gerai, labai gražu. Ar prie santokos rūmų jūs gatvėj sutikot, jums mielą žmogų ir jūs jį norit pasveikinti, na, dirbtinai netgi taip ir formuluoju, gatvėje. Tai ėjot gatvę, sutikot mielą žmogų ir sveikinat jį ir įteikėt puokštę gėlių. Ar jūs nuėjot prie bažnyčios pasveikint, ar nuėjot į bažnyčią. Bažnyčia yra visiems atvira, tai nėra renginys vykstantis bažnyčioje. O kitas visai aspektas, tai yra renginys, kur organizatoriai pakvietė tam tikrą svečių kiekį, numatė, kiek reikės nupirkti vyno ir kiek reikės išvirti cepelinų kokį kiekį tam baliukę, kad visus pavaišint. Tad tuomet mes ir neinam niekada nekviesti bet kokį renginį. Kokį lygį reikia pasiekti, kad galėtum eiti ir tau tikrai duris atidarytų ir tu tikrai būtum garantuotas, kad neišmestų? Ar pakanka, pavyzdžiui, Seimo nariu būti? Ne, jokių būdų. Ministro? Save gerbiantis asmuo niekada neis į jokį renginį, kuris nėra pakviestas. Net jeigu jis būtų valstybės prezidentas ar prezidentė, nors esam visi įstikinę, kad kiekvieną renginį papuoštų atvykęs valstybės vadovas, matomai taip, nepriklausomai nuo to, neis nei valstybės prezidentas, nei ministras, nei Seimo narys, nei turtingiausias Lietuvos asmuo, nei ten gabiausias verslininkas, nei geriausias žinių radijo vedėjas į renginį, jeigu jis nėra pakviestas. Jeigu nori atėjai tokį renginį ir nori užsifiksuoti, kad tave nufotografuotų, ką reikėtų padaryti? Kaip patraukti dėmesį subtiliai į save?
Taip, iš tiesų. Nes negali prašyt fotografų, ei, atsisuki čia, mane nufotografuokit, bet žmonėm tai labai svarbu yra. Taip, yra vidinė žmogaus charizma, kuri pritraukia aplinkinių dėmesį. Galima to išmokti, tik tais reikia, na, gal ilgiau padirbėti, tai nebūtinai įgimtas dalykas charizma. Na, patarkim klausytojams, atėjot į renginį, norit, kad jūs užfiksuotų ir nufotografuotų. Šakutę gal ant žemės numest, apšaukt ką nors, suktis šalia žymiomesnių žmonių. Manau, kad per negatyvą išpopuliarėjimas yra daugiau negu dvigubai žalingas, nes sukursi savo ateičiai, jei tu esi debiutantas toj, na, aukštoj klasėj, tam elite debiutantas esi, tai sukursi tam tikro skandalisto ir negatyvaus asmens įvaizdį ir tau tikrai negelbės ateityje. Visiems rekomenduoju tik per pozityvą atkreipti save dėmesį. Tai yra tavo žmogau laikysena, kai tu įėjai, kad kažkaip privertė visus atsisukt, tavo nepriekaištinga pranga, kad tu privertė atsisukti ir atkreipti į save dėmesį, pažiūrėjimas į kairę, į dešinę, tokiu įdomiu ir žaismingu žvilgsniu, na, gal dažniau tai moterim taikytinas patarimas, ir reikia tikėtis, kad atsisuks į tave ir tie fotoreporteriai. Na, ir kitas dar būtų toks kuklesnis patarimas, be abejo, debiutuojant aukštoj klasėje, elite, reikėtų neužmiršt, kad gera turėt draugų, kurie jau yra toje aukštoje klasėje. Kaip, ar verta su fotografais pabendrauti, kad tave teisingai užfiksuotų? Gal tiesiog jiems reikėtų kažką tai duot, arbatpinigių pavyzdžiui? Na taip, be abejo, visada galima kitiems duoti pinigų ir pirkti bet kokią paslaugą. Įtariu, kad laisvos rinkos sąlygom visos paslaugos yra perkamos. Fotografo paslauga taip pačiai, manau, yra perkama. Tačiau tai tikrai nėra pats išmintingiausias dalykas. Kiek reikėtų fotografui sumokėti, kad tave nufotografuotų renginyje? Neįsivaizduoju, nesu girdėjęs, kad bet kažkas taip darytų. Bet įtariu, kad galima. Kad atsidursi žiniasklaidos priemonėje būtinai, iš tikrųjų, tai sprendžia paskui jau visai kiti da, žmonės apie tai, kad kur tu būsi, nuotrauka tavo įdėta bus ar nebus, tai čia kiti dalykai. Užtat sugrįžčiau prieš tai nuskambėjusio patarimo, kad, na, galbūt, jei turi pažįstamų kitų, tai prieik prie prezidentės, jeigu su jie esi draugingas ir pasisveikink, atkreipsi tave ir kiti dėmesį, prieik prie turtingiausio Lietuvos žmogaus ir su juo pasisveikink, jei esi iš anksčiau jau su juo pažįstamas, ar prie kitų svarbių įdomių asmenų, tai parodysi, kad tu turi šaunių draugų. Jums kaip politikui, kai prie jūsų prieina tiesiog nepažįstami žmonės ir sveikinasi, per petį tapšnoja, jūs kaip atsakot? Na, mandagiai bendrauju su jais. Tai su bet kuo bendraujat? Yra, matot, tokia tarnybinio etiketo taisyklė ir dar kartą mums visiems galiu ją primint. Taip, į kabutes įdėkim, nieko neatsitiko. Ir mandagus, išsilavinęs, raštingas, kultūringas žmogus nepuls piktintis kitų šalia esančių asmenių, jei jisai, na, sulaužė kažkokią etiketo taisyklę, ne visai korektiškai pasielgė, bandys diplomatiškai, ramiai tokioj situacijoj išsisukti ir nutilėti. Ir gali tas kitas asmuo pasielgti, na, neraštingai, pavartosiu šį žodį, šį terminą, neraštingai pasielgti, visai netyčia. Na, taip atsitiko žmogui. Na, iškrito taurė, ten išsiliejo vynas, na iš lėkštutės slystelėjo pjaustytas kumpis ant kaimyno baltų kelnių ar ten baltos suknelės ir taip toliau. Gali taip atsitikti netyčia visiškai. Galbūt tas žmogus tiesiog šiaip yra neraštingas ir prieina, o čia per petį ta aukšto, kaip malonu, va, Arminą jūs čia sutikt, pala, kas, kur, kodėl aš čia bendrauju su kitu asmeniu, ar tikrai tu elgiesi korektiškai, čia nutraukdamas mūsų pokalbį ir tapšnodamas man per petį. Galbūt dėl neraštingumo, gal netyčia kažkas atsitiko.
išsilavinęs, kultūringas, etiketo normą žinantis žmogus į tai sureaguos labai subtiliai, nepuldamas aiškint, mokint, ten pamokslus skaityt, ar kviesdamas apsaugą, kad išmeskit šitą neraštingą, nekultūringą asmenį, kodėl jis čia taip negarbiai su manim elgiasi šitam renginyje. Tad prisiminkim šią etiketo taisyklę. Bet vis dėlto, nieko neatsitiko. Grįžtant prie tam tikrų dalykų, nuo kurių čia mes pradėjome, apie tos juodus sąrašus, iš tikrųjų jie daug kur akcentuojami yra, jie egzistuoja kokie nors juodi sąrašai ir kokiu principu jie sudarinėjami, nes tas juodas sąrašas dabar iš esmės viešoje erdvėje skamba kaip kažkas yra ne juodam sąraše, čia kaip abejotinos reputacijos verslininkas, mes užklijuojam žmogui etiketę vien dėl to, kad jis atsidūrė kažkokiam juodajam sąraše, kurį kažkoks pseudo veikėjas ar pseudo renginio organizatorius sugalvojo. Ir paskui visą žiniasklaidą išeksponuoja kažkokį žmogų, kaip esantį juodajame sąraše. Gal jisai visai kitam renginį, jis yra normaliam sąraše, visai pageidaujamų žmonių sąraše. Kas čia prigalvoja ir kaip tokius dalykus reikia traktuoti? Koks čia įstatymas reguliuoja? Kas čia gali man nustatyti, jeigu aš, pavyzdžiui, švenčiu gimtadienį, man sukurti ir kažkas sakyti, ai, jeigu tu pakviesi tą, aš neteisiu, reiškia. Nu, čia yra gal irgi išsilavinimo problema. Tu gali nebendrauti su to žmogumi, bet iš esmės tai atmesti jį arba liepti organizatoriui, kad jis nekviestų, tai yra, nu, kaip čia perti. Mėly kolegos, kodėl jūs taip lengvai pakibot ant šitos sociume paleistos anties, kad egzistuoja kažkokie juodieji sąrašai? Neegzistuoja jokių juodųjų sąrašų. Jeigu Jonui, Petrui, Jogailai, Antanui, Marytei, Jonutei ar dar kam nors kažkas tai nepatinka, tai tam žmogui nepatinka. Jis to žmogaus į savo renginius ir nekviečia. Bet tas pats asmuo gali būti labai pageidautinas kituose renginiuose, kituose vakarėliuose. Ir yra tik tai taip. Ir tai, kad bando savo nuomonę vienas ar kitas renginių organizatorius primest kaip na, visuotinai priimtiną nuomonę, tai, na, tegul primetinėja, bet... O ką rodo tas, reiškia, toks vat, bandymas eskaluoti, kad čia yra juodas sąrašas? Žmogusgi nesakys jisai atvirai, kad man nepatinka tas ar kitas žmogus. Tiesiog yra sąrašas, kuriame štai mūsų kompanija iš to žmogus yra prisidengiama kompanija, ne asmeninė nuomonė arba nenoru. Bet kažkas pašnipždėjausi, o tai ką čia šitas ar šita veikia? Nu, ir tas žmogus priverstas elgtis pagal to būrelio taisyklės. Na, tai tiesiog linkęs būčiau vertint kaip bailaus kokio žmogaus bandymas surasti argumentų. Aš kaip renginio organizatorius bijau prisimti atsakomybę, kad na, nenoriu įsileisti ten to ar kito asmens į savo rengiamą renginį, tad užtat prisigalvoju visokių tokių argumentų, čia... kad mūsų įstaigai nepriimtina, ai čia mūsų sociumui nepriimtina, ai čia juodas sąrašas egzistuoja. Tik tais tokių argumentų galėčiau surasti. Pavyzdžių toli ieškoti nereikia. Čia Seimas praeitą savaitę balsavo dėl vieno piliečio išėmimo iš juodo sąrašo. Buvo rinkimų dalyvavimas rinkimuose ir štai yra paksas, kuris yra juodajam sąraše ir jam neleido, tai dabar va čia bandėt išbraukti jį. Bet ar rodo renginio iš viso, vat, ką rodo apie patį renginį, jeigu kažkas, aš beveik, nežinau, tikėčiau galbūt, dabar sunku pasakyti, kad tas žmogus, kuris buvo išprašytas, jisai atsitinai ten pakliuvo, negalvodamas, kad ten pakvietė draugė, atėjo, tas pasiaiškinimas man pakankamai suprantamas ir jis galėtų būti toks. Staiga kažkas prieina prie tavęs renginį ir sako, tu žinai, tu esi nepageidaujamas, išeik ir vat kaip vertinti apskritai visą tokį elgesį su žmonėmis? Na, nu, gerai, jau atėjo, tai atėjo, pakentėkim, gal nevaidinkim čia kažkokiu tai perdėtai jautriu. Vienareikšmiškai, aš manau, kad jūs čia tokia sukuria dabar formuluodama šį klausimą tokį teorinį modelį, kurio nebūna mūsų praktikoj. Nemanyčiau, kad Lietuvoj būtų tokia situacija, kad koks nors asmuo visiškai nekviestas ateitų, o negana to, jeigu netgi ten kokia draugė ar draugas pakvietė ir jis atėjo, ir organizatoriams nepatiktų, ir prieitų, ir pasakytų, tu žmogau esi nepageidaujamas, išeik. Nemanau, kad Lietuvoje tarptų žmonių, kurie rengia renginius, organizuoja renginius, būtų tokių neraštingų, nekultūringų asmenų, kurie išprašytų lauk kitą asmenį. Pakalbėkime apie kitą pusę šitų kvietimų ir neįleidimų. Jeigu tu esi aukštos klasės žmogus, ar verta kelt ragelį iš nepažįstamų numerių skambinant?
taip, tavo asmenis apsisprendimas. Ar tu atsiliepinėji visus skambučius, ar, na, tik tais keli ragelį, kai skambina tavo žmona ir mama. Tai tavo asmenis reikalas. Kiek... Ir tai visiškai nesusiję, kolegos, su tavo rangu, kaip asmens rangu, kokį tu rangą užimi visuomeniai. Nes ir užimdamas aukštą rangą, tu gali norėti pabendrauti su įvairiais žmonėmis. Ir priešingai gali būti. Tu gali būti na, labai labai kuklau žemų rango visuomeniai atstovas, bet tau neima noras bendrauti su kiekvienu, kuris galbūt tave pakvies į vakarėlį. Na, nenori tu į tuos vakarėlius. Na, nenori tu eiti į tuos vakarėlius. Ir laukt, kol čia paskambins tau kažkas ir pakvies. Apie tai, kaip susikurti aukštos klasės įvaizdį nuo atsiliepimo į telefonus arba nuo pat atsikelimo ryte, mes pakalbėsime po pertraukos. Aukšta klasė. Čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Raigardas Musnickas ir Mindaugas Lapinskas. Kalbėjom apie tai, kiek kartų derėtų tave kviesti vakarėlį ir ar verta kelti ragelį, kai tau skambina. O kaip reikėtų atsiliepti į skambučius, jeigu tu esi aukštos klasės žmogus? Ar galima sakyti, pavyzdžiui, kalbėkite? Ar derėtų kažką kitą sakyti? Ne, yra visuotinai priimtos normos, tai yra vėlgi etiketo taisyklės, kurios leidžia žmogui pasirinkti, kaip atsiliepti skambučius, bet tai yra vos kelios galimybės. Tai yra arba keliam ragelį ir sakom tokį visuotinai priimtą žodį alio, kuris savo kilme yra atėjęs iš anglų kalbos hello, tik tais įvairiuose kalbose išvirto į hello, hola, alio, alo ir taip toliau. Arba sveikinamis keldami ragelį, tai yra iš karto sakom sveiki, klausau jūsų, arba tiesiog atsiliepim ir pasakom, kad klausom tos mens. Kitų galimybių nėra. Yra tokių žmonių, kurie pakelia ragelį ir nieko nesako, laukia, kol tu pirmas kažką pasakysi. Nemanau, kad tokie žaidimai sukurs kokio nors įdomaus asmens įvaizdį. Jeigu taip asmuo elgiasi, na, jis gal atkreips kitų dėmesį ir va tarkim žinių radijo laidoje jau bus apie ką mums pakalbėt. Tai galbūt tai ir yra gerai, ne, tačiau kartoju dar kartą, visada geriau savo įvaizdį kurt per pozityvą, kad tu žinai mūsų kalba, tu žinai etiketo normas, tu žinai kaip tau pridera apsirengti, na, lygiai taip pačiai sugretinkim su apranga. Atsiliepiau ir tyliu, nes aš originaliai atsiliepinėsiu jūs skambučius. Taip pačiai aš einu į darbą, dirbu Seime, kameros filmuos ir ateisiu su pižama į darbą. Bet yra tikrai netradiciškai atsiliepinčių tai. Irgi, pavyzdžiui, klausau Juršienas, pavyzdžiui, atsiliepdavo Česlovas. Labai teisingai, todėl, kas beskambintų. Kas beskambintų. Taip, todėl, kad yra tokia tarnybinio vėl etiketo norma, kad jei mes keliam darbo vietoje darbo telefoną, ta informacija su iš trijų... Mobilių atsiliepdavo taip. Taip, taip, bet mobilus, tai mato, čia yra tik technikos dalykas, kad nukirpo laidą, technologai sugalvoja... Retais atvejais ne jam paskambinsi. Kažką tiesa. Tačiau tarnybiniai pokalbiai prasideda to, kad mes keliam ragelį, pristatom save, pristatom įstaigą ir pasisveikinam. Tai yra trijų dalių informacija. Mobiliuose telefonuose jau be abejo mes šią informaciją trijų dalių galim praleisti, tačiau jeigu žmogus ją išsaugojo, labiau archaiškai elgiasi atsiliepdamas, kad sako, sveiki, paskambinote į Juršieno kabinetą ir Česlovas Juršienas klauso jūsų. Bus visiškai korektiška, toks atsiliepimas. O kaip jūs reaguojate į tokius žmonės, kurie, pavyzdžiui, sėdi pasitarime arba yra užsiėmę, tu jam skambini, jisai atsiliepia, sako, dabar negaliu kalbėti, prašau perskambinti už 10 minučių ir padeda ragelį. Čia mandagu taip daryt? Na, jeigu asmuo neišjungė savo telefono prieš susitikimą, prieš radio laidą, prieš pokalbį, prieš derybas ir taip toliau, tai jis sprendžia tą problemą, kad kiek įmanoma greičiau tiesiog atjungia telefoną, tai yra ta savo klaida neišjungimo atitaiso ir nekalba. Jeigu vis dėlto mato, kad skambina jam svarbus asmuo, taip, gali atsiliept, pasakydamas, kad
klausau, bet negaliu kalbėti, svarbios darybos, svarbus pasitarimas. O yra terminai, per kiek laiko reiktų atskambinti? Na, pavyzdžiui, dabar va, mes sėdim radio laidoje, telefonai, na, jie kokiam nors režime yra, kur nebūtinai, vis tiek atsiliep, neišėjim. Skambina žemės ūkio ministrė. Jo, per kiek laiko reikėtų atskambinti, nesvarbu žemės ūkio ministrė, ne žemės ūkio ministrė, bet, na, žmogus, mes labiausiai pykstame, kai paskambiname žmogui, jis neatsiliepia ir paskui tarsi jis pamiršo iš viso. Nu, yra, eina srautas skambučių, galbūt tų metalų skambutį, kitas skambutis, bet kaip, reiškia, tokiais atvejais turėtų elgtis žmogus etiškai, per kiek laiko atskambinti, ar gal visai neatskambinti, tau reikia, tu paskambinsi dar kartą maždaug. Nu, taip. Nepriklausomai ar skambino žemės ūkio ministrė, aš suprantu, gerimas Mindaugai, kad žemės reikalai kiekvienam labai artimi. Na, ir ar... Pieno ypatingai. Ar pieno reikalų ministras, ar kitų gyvenimiškų reikalų ministras, ar šiaip svarbus žmogus, ar visiškai tau žmogau nesvarbus asmuo neskambino tarnybinio etiketo normą. Kaip noriu, taip ir elgiuosi. Noriu atskambinu, noriu neatskambinu. Kiekvieno privatus reikalas. Ir neteisus tie, kurie reikalauja, kad, na, jei mandagų žmogus, taigi turi po to paskambinti, mato, kad praleistas skambutis. Kiekvienas elgiasi, kaip nori. Bet mandagus tai, atskambina turbūt, ar ne? Ar visiškai, tai neįrodo mandagumą tai, jo? Būtent, tai visiškai nesusijęs su mandagumu. Tokios tarnybinio etiketo normos. Aš galbūt tik vieną praleidau skambutį per dieną, tai aš jam ir paskambinsiu. Kitam asmeniui galim puikiai suprast, kokio nors didelio koncerno vadovas, ten vyriausias vadybininkas, ar ministras departamento direktorius, kuriam pastovi kažkas tai skambina. Tuo metu negalėjau kalbėti, jei tau bus aktualu, tu vėl man žmogau paskambinsi. Ir vienodai abu asmenys, ir tas, kuris atskambins, ir tas, kuris niekam neatskambins, vienodai pasielgs teisingai, vienodai pasielgs mandagiai. Pagarbos, tai jokios nerodo, keista, negali būti taip, iš tikrųjų, kad, na, tai tu mane gerbi, ar ne, vis dėlto, pastebi, kad aš tau paskambinu, ar ne, vadinasi, garbingumą galim, gerbiamas Raigardai, dar kitaip pademonstruoti. Bet tu vis tiek vertini žmogaus, jeigu jisai nekelia ragelio, vadinasi, jis yra užsiėmęs, tu negali žinoti, kada jis bus neužsiėmęs, už tai nebombarduoja jos skambučiais. Tai o kad... čia, kaip, kai jai tau paskambina per dieną, na, kur kada tu negalėjai kalbėti, nes pokalbis, susitikimas, ten laida ir taip toliau, ir vis tu negali kalbėti dienos metu, jeigu, na, kažkiuose svarbesnėse pareigose, tai vos ne visa darbo diena yra, tie susitikimai, tie renginiai, kai tu negali kalbėti. Prisikaupė tų praleistų skambučių 20-30, ir tai visiškai ne teorinis modelis, o realus mūsų gyvenimo pavyzdys, ir tau tie 2-2-3 gale, 4-5-8 gale, 8-4-3 tau nieko nesako, tai kaip čia visiems atskambint, ir kad čia jūs atskambinot, čia Arminui Lydekai, ir čia, vat, ar jūs man ko norėt, ar tik kas antram atskambint, ar tik tiems skambint, kur jau tu esi įsivedęs, kad po tuo numeriu slypi konkrečiai mano gerbiamas Mindaugas Lapinskas, ar kitas koks nors asmuo. Manau, kad tai būtų neteisinga, taip išskirtos asmenys, tai tu savo ir priimi sprendimą. Kada arba yra, atskambini, arba neatskambini. Kada yra tokia absoliuti tylo zona, pavyzdžiui, jau jeigu tarnybiniais reikalais skambini, mobilus telefonai įjungti visą laiką būna, 10 vakare, čia galima skambinti? Ne, vėlgi tarnybinio etiketo norma, po 9 valandos vakaro tarnybiniais reikalais oficialiam asmeniui, tai čia kablelis, tarnybiniais reikalais kablelis, oficialiam asmeniui nebeskambinam. Žinutę tai yra... siuntinėt. Taip, žinutė, mes galim atsiųsti, jeigu, na, yra iš tiesų labai svarbus reikalas, kad informuotumėm tą žmogų, kad jeigu būtų galimybė, kad paskambinkit, nes svarbus reikalas, ar ten, kad iš ryto aš jums bandysiu paskambinti, nes pasikeitė rytinio posėdžio darbotvarkį. O ryte nuo kelių galima žmogų jau su gaidžiais žadint? Galima valanda, vėlgi tarnybinio etiketo norma, valanda prieš oficialią darbo dienos pradžią. Tai jeigu mes Lietuvoje oficialią darbo dienos pradžią turim 8 valandą, tai nuo 7 valandų mano didžiai gerbiami žurnalistai, kurie įvairiai laidas vedat, vieni tik nuo pietų, kiti ir labai ankstyvai, tai nuo 7 valandos jau mes galim paskambinti ir kažką informaciją pranešti. O jums, Arminai, galima skambinti, pavyzdžiui, 12 nakties, jeigu staiga, pavyzdžiui, koks nors pašnekovas atsisakė dalyvauti laidoje, ekstra atvejs, laida ryte, reikia kažką daryti, kaip nors gelbėti ir staiga paskambinti jums 12 nakties, pakviesti į laidą. Jums, Raigardai, leidžiu bet kada skambinti ir tai sakau,
visiškai nuoširdžiai. Aš liberalių pažiūrų žmogus ir nemanau, kad jeigu svarbus reikalas, tai na, aš tikrai ir atsiliepsiu ir vėlyvą vakarą, ir ankstyvą rytą, negana to, net jeigu ir miegosiu, bet bus svarbus reikalas, tikrai atsiliepsiu ir pabendrausiu. Na, jo, galima pabendrauti ir džiugu, kad yra tokie turbūt politikai, kurie ir vidurnaktį kelia ragelius. O jeigu jūs turit kokių nors minčių apie ir girdite šios laidos transliaciją arba kartojimą, tai galite mums skambinti nors ir vidurnaktį. Susitiksime kitą savaitę. Čia buvo laida Aukšta klasė. Likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.